Sveiki. Taip, labas pavakarys visiems. Dėkui, kad taip gausiai susirinkot. Ir mes trumpai papasakosim apie projektą, kuris dar yra tik tai gamybos stadijai. Ir iš tikrųjų, kadangi čia susirinkom žaidimo erdvėjai, tai daugiausia ir kalbėsim apie istoriją, Lietuvos istorija, kuri dažniausiai papasakojama kaip dokumentinis filmas ir panašiai, ir žaidimą, tai kažkokį naujesnę formą, interaktyvesnę formą. Tai projektas yra Kruvinasis sekmadienis VR, jisai yra apie 91 metų sausio 13 naktį, daugiausia prie TV bokšto, bet ne tik. Tai pačioj pradžioj toksai trumpas disclaimeris, kad loginė dažniausiai pasakojama apie tokias sėkmės istorijas, kai viskas jau yra padaryta. Tai mūsų atveju mes dar esam procese ir projektą planuojam paleisti ateinančių metų sausio 13. Tai nežinau, neišgirsit įspūdingų skaičių, fanfarų ir taip toliau. Tikimės, kad tai bus sėkmės istorija, bet kol kas dar jinai nėra. Ir apskritai šitą prezentaciją žiūrime tokį kaip darbinį pokalbį su komandos nariais, o ne kažkokį iščiūstintą pristatymą investuotojams. Tai nežinom dar visų atsakymų, daug ginčijamės ir pamatysit šiek tiek mūsų svarstymų. Tai trumpai, kur mes buvom 1990 metų sausio 13. Tai man buvo 6,5, Bartui buvo daugiau. Man biškai daugiau buvo. Ir iš tikrųjų, iš tų laikų, tai aš atsimenu po Šeškinės rajoną važinėjančius tankus, bet to platesnio tų įvykių, plačiau tų įvykių aš nelabai atsimenu. Tu gal šiek tiek labiau. Aš tik kiek atsimenu, tai tik tai, ką per teliką mačiau. Iš tikrųjų, dėl to šitas projektas man asmeniškai labai yra įdomus, kad aš turiu galimybę pažinti, kas ten buvo iš vidaus, sukurdamas virtualią simuliaciją šitų įvykių. Tai dėl to mes ir pasirinkom šitą virtualios realybės technologiją, kad nes jinai, kaip jokia kita, negali įtraukti taip stipriai žmogų į istoriją ir žmogaus įtraukiami pojūčiai yra ne tik rega, bet ir klausa ir judesys. Ir žmogus, vaikščiodamas po tą erdvę, jisai visai kitaip patiria istoriją. Ir gal dar šiek tiek toks žingsnis atgal, kaip kilo pati idėja, tai 2015 dar pavasarį, dar kai Jaras žengė pirmosius žingsnius, ta antroji banga kaip ir kilo, tai aš buvau tokiam pristatymę dokumentinių filmų festivalyje, kur buvo parodytas toksai projektas apie Siriją, tai aš pabandysiu trumpai jungti jo video. Ir man galvoja tada iš karto su bėgiojo neuronai, kad gal iš pradžių pasižiūrim ir po to trumpai. Iš esmės tai buvo panašus konceptas, tai bombos sprogimo Sirijos mieste. Ir
jie naudojo tai, ką galėjo naudoti iš tam tikrų iš mobilių telefonų, kas buvo nufilmuota, kažkokių ten dar kitų formų, diktofonų, telefonų garsų ir sukūrė visą tikrą patirtį, kaip tai buvo ten. Tai vat, sausio 13 mano žinios ir toks pasaulinis pavyzdys, kaip ir buvo šito projekto pradžia, ir tada aš atėjau pas Bartą ir sakau, kad kažką tai darom. Tai, bet jau pirminėme etape to tiesiog parodymo, kas buvo tą naktį, nelabai užteko. Pagalvojau, kad reikia kažko tai daugiau, reikia tos interakcijos ir reikia, kad tu ne tik būtum ten, bet ir kažkaip galėtum įtakoti tai, kas vyksta. Tai mūsų atveju pats projekto konceptas yra paprastas, tai kad tu esi žurnalistas su kamera, tave su taksi atveža prie TV bokšto jau tą naktį po pirmos, kai prasideda tas chaosas ir taksistas pasako, kad čia yra pavojinga ir kad aš tavęs lauksiu tik 15 minučių. Ir tada tu eini į tą zoną aplink TV bokštą ir gali pasirinkti ten tas pagrindinis konfliktinės žurnalistikos klausimas. Ar tu jam žini tai, kas vyksta, tai reiškia keli savo dešinį kontrolerį ir filmuoji, arba kairė ranka yra tavo kaip ir gelbėjanti ranka, tai jeigu matai, kad kažkas tai ant kažko tuo užvažiuos tankas, tu gali jį patraukti, išgelbėti. Teisingai. Tai pats čia konceptas, pats scenarijus yra šiek tiek platesnis, yra tokios kaip ir trys erdvės. Mes trumpai vėliau kiekvieną jų apžvelgsim ir parodysim tokį video demo. Tai pati patirtis prasideda Lietuvos viešbutyje, kai viešbučio kambarį, kai tu miegi, skamba telefonas, tau kolega pasako, kad vyksta kažkas baisaus ir įsijung televizorių ir pamatysi. Tai ta kaip ir viešbučio scena įveda tave į laikmetį, nes pats viešbučio kambarys yra tokia sovietinis liuksas. Tada taksi tau kaip ir pasako užduotį, pasako, kiek tavęs lauks ir kad tai yra pavojinga. Ir tada tokios kaip yra penkios scenos prie TV bokšto, ten vienoje scenoje tu kažką gali realiai išgelbėti, kitoje tas gelbėjimas yra tik tai emocinis, kadangi gal šiek tiek paprieštarausiu prieš tai šnekėjusiam pranešėjai, kad iš esmės logikos stumti tanką vijarę nelabai yra, nes kaip žmogus tanko nepastumsi. Bet mūsų atveju taip žmonės darė, tai mes ir su Bartu turėjom šitą ginčą. Tai iš esmės va šitoj plonytėj linijai tarp dokumentikos ir tarp žaidimo, tai mūsų atveju dažniau laimi dokumentiką ir tikrovę. Iš tikrųjų, mes netiek ir daug nuo žaidimo skiriamės, tik tai, kad mes naudojam archyvinę medžiagą, realų archyvinį garsą. Mes tada turim atkurtą architektūrą pagal tai, kaip tai buvo anksčiau. Ir plus minus panašios yra vietos, kuriuose vyko tam tikros situacijos. Bet pati žaidimifikacija, jinai vyksta taip kaip normaliam žaidime. Ir nes vat mes visą laiką, kaip visi sakė, ginčiamės, aš labiau noriu Holivudo, jis ir labiau nori dokumentikos. Aš noriu Holivudo dėl to, kad aš įsivaizduoju, kad mus žiūrėtų šitą žaidimą ne tik tai Lietuvos vaikai arba ten žmonės, kuriems šitą temą aktuali, bet ir taip pat kokie nors kiniečių paaugliai arba ten amerikiečių teenageriai, kurie naudojasi VR ir galėtų sužinoti apie šitą temą ir jiems būtų įdomu. Tai dėl to va, tas dramatizavimas yra neišvengiamas ir žaidimifikacija yra kaip ir toksai elementas, kuris mums leidžia pasiekti didesnį auditoriją.
Taip, tik tai, kad lokaliai auditorijai tai yra moraliai labai opitima ir man atrodo, kad išlaikant ten tą visą autentiškumą ir atkuriant įvykius, mes kaip ir apsidraudžiam nuo, nežinau, kažkokių komentarų socialiniai erdvėjai ar žiniasklaidai. Tai trumpai tada perbėgsim per tas tris scenas. Tai pirmiausia yra viešbutis. Galim pasižiūrėti trumpą video demo. Čia bus aktuali mėsa, kurią galima bus pamatyti, o ne tik išgirsti apie ją. Did you see what's happening? Turn on TV. Be careful. This is really dangerous. Alo. Jau aš, man kolegos skambina, ką tik iš apačios, iš tankėčių lipa kareiviai su šautuvais, su ginklais ir eina į mūsų pastatą. Alo. Mūsų... Aš jau eteryje, atakuoja. Girdisi šaudimą iš visų pusių. Jei lindo yra... Scena numeris vienas, kuri įveda žaidėją į aplinką, į laikmetį. Leidžia susipažinti su valdymu, su interakcija. Ir iš jos jau perinama yra į kitą sceną. Taip, ir iš esmės net ir toj pirmoj scenai ten scenarijoje yra šiek tiek parašyta daugiau ir ten net tokie atrodo maži tavo pasirinkimai, kaip ar tu pasiemi savo žurnalisto kortelę ar ne, jinai šitas pasirinkimas kaip ir atsilieps tolesnė eigoj, tai, taip sakant, niekas nevyksta be priežasties. Toliau mes persikeliam į taksi, ten jau kur tau yra tikslesnis instruktažas ir jau girdisi šiek tiek ir tos grėsmės šaudimo. Tai pasižiūrim, kaip viskas atrodo dabar iš esmės... Dabartiniai projekto stadijoje tai visa architektūra yra kaip ir sukurta, bet dar niekas nejuda. Tai visa animacija dar bus daroma. Tai yra kūrėmi pagal realius rekvizitus. Čia, pavyzdžiui, yra naudojama volga, senovinė volga, pagal sumodeliuotą trimatį erdvėje pagal tai, kaip iš tikrųjų neatrodė. Taksistas irgi buvo paremtas sovietiniais filmais, sovietiniais personažais, tokiais su ūsais ir panašiai. Ir... Tada iš esmės mes pereinam jau prie tos pagrindinę tavo smėlio dėžės tavo žaidimų lauko, tai yra ten kelios situacijos prie TV bokšto, irgi dar kol kas labiau matoma tik taip pati aplinka, bet ne, ta aplinka yra statiška ir kiti personažai su tavim nelabai komunikuoja. Tas garsas, kurį girdite, jis yra tikras. Tais laikais taip ir buvo tas garsas.
tai čia yra tikras Karoliniškių rajonas pagal architekto Povilo Daugio brėžinius. Ilgokai. Ir čia jau esam arti TV bokšto, jau ir tankai yra tose savo galinėse pozicijose. Tik žmonės dar yra statiški ir dar jų yra labai nedaug. Tai, kaip ir sakiau, turbūt, kad mūsų pranešimo pagrindinė diskusijų tema, tai ta linija tarp istorijos ir žaidimo. Ir matom, kad pasaulyje yra tam tikrų pavyzdžių, kur istoriniai įvykiai jie bandomi pateikti ir interaktyviai. Ir manom, kad šiuo atveju mūsų konceptas jisai dramatizuoja tikrus įvykius, bet mes to pačiu norim išlaikyti tikrą geografiją, tikrą chronologiją ir tiesiog suteikti žaidėjui tam tikrą pasirinkimą. Ir tikime, kad tas pasirinkimas motyvuoja žaidėją ir ta patirtis yra žymiai įdomesnė negu stebėti tuos pačius archyvinius kadrus per televizorių kiekvieną sausio 13. Geriau būti ten. Nežinau, ar geriau, bet įdomiau. Teisingai, yra įdomiau, kai yra viskas interaktyvu. Ir kuo skiriasi nuo paprasto žaidimo? Taigi skiriasi nedaug, tik tai tom, kad naudojame archyvinę medžiagą ir ir pačios situacijos jos irgi yra tikros. Ten man teko daryti nemažą research ir skaityti įvairius atsiminimus. Tai tas situacijas prie to bokšto, tiek jo geografija, ten mes bandom atkartoti, kaip tai buvo iš tikrųjų. Ir tas pats, iš esmės, buvimas toje erdvėje ir yra didžiausias skirtumas. Aš turiu klausimą, galit pakelti rankas, kas kūrė žaidimus? Šiaip įdomu, kokia čia auditorija pas mus yra. Okei, tai tai aš papasakosiu, kad mes naudojame Unity variklį šičio. Šitas projektas yra atviras, jeigu kažkas yra animatorius arba modeliuotojas, tai jungitės. Ką mes sakant iš šito? Ir, pavyzdžiui, mūsų komandoje yra vat, daug talentingų žmonių, tai yra dirba architektai, programuotojai, piešėjai, concept artistai, vat, Unity aplinkos, kuriai ir labai, labai kviečiame dalyvauti šitame dalyke, jeigu kas vat, kuria žaidimus ir kas nori save išreikšti. Šitas projektas turi finansavimą, tai būtų apmokamas darbas, tai labai, kas kūrėte, tai rašykite mums.
O kas, pavyzdžiui, nekuria žaidimų, bet nori patirti, nes iš tikrųjų mes čia rodom medžiagas visokias, pasakojam, bet tai nepalyginsi su to atveju, kai tu užsidedi akinius ir iš tikrųjų patenki ten. Tai jeigu kam įdomu, tai irgi raskite mūsų internete ir ateikite pas mūsų ofisą ir galite išbandyti šitą dalyką. Jis yra gamybos stadijoje, bet jau pakankamai įdomu ir jau kai kurie žmonės išgyvena gan stiprias emocijas. Tai tikrai labai kviečiu prisijungti prie šito projekto. Tai gal trumpai apie eigą. Iš esmės, tas pats kūrybinis darbas tai prasideda nuo tokių paprastų schemų. Čia, vat, pavyzdžiui, matom sovietų puolimo planą, kaip jie planavo pulti TV bokštą. Tada vat, sekantis brėžinys yra jau liudininkų atsiminimai, kaip jie viską matė. Ir tas visas schemas, vat, šitam dar pirminiam etape geografijai, tai mes irgi bandėm atkartoti jau Unity modelyje. Tai nuo popieriaus jau pereinam į kompiuterį ir tada sekantis etapas jau toksai netoli galutinio, kai va čia yra jau taksi automobilio pozicija ir jo keliavimo kelias ir nuo ten jau tu matai kažką daugiau. Tai čia tavo piešimas. Žaidimas kūriamas taip, kaip kūriami normalo žaidimai, tai yra kuriami brėžiniai yra, kūriamas scenarius, user experience scenarius. Šitame dalyvauja visa komanda, kiekvienas kažką tai sugalvoja, ar mes tiesiog bandom laikytis to chronologiškumo, bandom laikytis to teisingos architektūros ir įvykių sekos ir tiesiog darom kaip normalų žaidimą, kur tu, kaip normalų 3D žaidimą. Bet viskas prasideda nuo popieriaus. Tada jis persikelia į skaitmeninę erdvę. Tik tai dažniausiai užtenka, jis vis tiek grįžta ant popieriaus ir jau su daugiau detalių. Sekantis žingsnis buvo toksai, kad čia užkliuvo tas skurdi užuolaida viešbutyje ir reikėjo paslėpti daugiau radiatorių. Tai labai toli nubėgau. Tada čia jau koncept artas su daugiau jausmo ir vis tiek tas koncept artas jau persikėlė į Unity variklį. Jo, koncept artas labai svarbi dalis, nes mes turim kiekvieną detalę, ten telefonas, stalas, ten medžio faktūra, tapetai, ten čiurlionio paveikslas, ten patalinė, visi šitie dalykai jau daug kartų keitėsi pas mus, nes ten žmonės, kurie ten šiek tiek gaudosi interjerį, mato, kad čia sako, kad negalėjo tokio dalyko būti ten 90-ais Lietuvos viešbutį. Jūs neapgaudinėkite čia žmonių. Ir ten pastoviai interjeras, tekstūros yra apdeitinamas, darant researchą ir va šitas procesas yra be galo svarbus, norint atkurti realybę tokią, kokia jinai buvo prieš 30 metų. Tai aš tik pridursiu, kad mūsų komanda pakankamai jauna ir ten jau to kambario interjero kūrimo procese tai kartais būna jokinga, kai paklodė būna labiau ukeiško, ne sovietinė ir panašiai. Tai visą laiką reikia bandyti sugrįžti į tuos 90-uosius. Jeigu trumpai apie patį distribucijos planą, tai kaip minėjau pradžioje, mes planuojam projektą paleisti kitų metų sausio 13 ir turėti kažkokį exhibition erdvę pačiame TV bokšte. Tai jau tikrai patirčiai su HTC Vive, su gebėjimu valdyti kamerą, bet kadangi HTC Vive nedaug kas turi, tai turbūt, kad bus ir tokia biški paprastesnė versija, kur galės kiekvienas turintis išmanųjį telefoną pasidaryti arba cardboard'e, arba Samsung'e. Ir
galbūt per ateinantį pusmetį dar bus kažkokių technologinių sprendimų, kurie tiks šitam projektui labiau negu ištisi vaivas. Trumpai apie ateitį jau po sausio 13, tai iš esmės yra tokie trys planai, tai galbūt lokalus planas išplėsti tą 15 minučių patirtį prie TV bokšto į galbūt kitas erdvės sausio 13 naktį. Tada tokie regioninis planas, tai mes turim Vilnių, bet dar vyko įvykį Rygoje, Taline. Arba tarptautinę patirtį, jau labiau koncentruojantis į tą konfliktinio žurnalizmo klausimą, kai tu esi konfliktinėje situacijoje, kaip pavyzdžiui Maidane, ir ten irgi gali mokytis istorijos arba būti tose erdvėse. Tai... O aš kadangi labai orientuojasi į kiniečių ir amerikiečių teenagerius, tai aš bandysiu rūpintis, kad šitas projektas patektų į Steamą ir žmonės galėtų irgi jo naudotis ten savo kažkokiais tikslais. Nes iš tikrųjų tokie projektai, kam jie apskritai reikalingi yra, nes man atrodo, jie reikalingi, nes yra tam tikros situacijos, kur žmonės negali patekti. Ten, pavyzdžiui, kokia nors karas ten šitam North Korea, ten karas, kas nors, niekas mes iš mūsų nepateksim, bet jeigu kažkas padaro VR projektą, mes galim ten bent jau kažkokį tai žipsnelį paragauti to ir pasimokyti iš to, nes iš tikrųjų šitie projektai yra žmonėms sukuria patirties simuliaciją ir žmonėms leidžia tapti stipresniais ir suprasti tam tikras sunkesnės situacijas ir kažkaip tai juose daryti pasirinkimus. Įsivaizduokite, pavyzdžiui, karas prasidėtų ir pradėtų kažkas bombinti mus dabar Vilniuje ten rytoj ir, pavyzdžiui, jūs ten namą nuneša arba ten jūs darbo nebeturit ir ką jūs veiksit. Tai va, tokias situacijas, tokie va, projektai, jie kaip yra sudėtingi, bet jie gali jūs sustiprinti. Dėl to aš manau, kad jie yra reikalingi, kad ir kaip jie keistai galėtų atrodyti. Ir gal aš tik taip paantrinsiu, iš esmės, kaip pradėjom nuo 91 metų, mes buvom jauni ir nelabai įsivaizdavom to bendrumo jausmo, tai vat šitas projektas ir buvimas ten, kai pavojus yra realus ir tu jį matai, tai padės, aš manau, suprasti ir mūsų jaunesniai kartai, tai ko žmonės gyveno 91 metais. Ir pabaigai kviečiam visus sekti projekto eigą Facebook'e ir... Ačiū už dėmesį, jeigu turit klausimų. Bent jau palaikinkit. Jeigu turit klausimų, pasistengsim atsakyti.